Labas ir sveiki sugrįžę arba sveiki atvykę į mano kanalą. Jeigu čia esi pirmą kartą, mano vardas yra Aistė ir čia aš kalbu apie knygas. Tai nėra nei leidinių, nei leidyklų reklama, nereklamuoju jokių knygų. Tai yra tiesiog mano hobis, kurio noriu pasidalinti kartu su jumis. Tai šiame kanale tiek ir skaitimo vlogus rasit, tiek ir knygų apžvalgas, tiek video, kur kartu geriam arbatą ir plepam. Tiksliau, aš plepu į kamerą, jūs po to manęs paklausot, ką aš manau apie vieną ar kitą knygą. Tai tikiuosi, kad tau patiks tokia tipo video ir paspasi subscribe, prenumeratos mygtuką, tai padėsi mano kanalai augti ir saulė šviečia, tai apšvietimas tampa ryškesnis, tai tamsesnis, nekreipkit per daug dėmesį. Iš tikrųjų, dabar man prasidėjo tokios mini savaitės atostogėlės, dabar prieš pusę valandos baigėsi paskutinė paskaita ir turiu savaitę atostogų, per kurias iš tikrųjų mažai laiko bus poilsiai, nes studijuojant tikrai niekada nelieki be darbo, visada laukia kažkokie atsiskaitimai, reikia ruošti kažkokias ataskaitas, darbus ir panašiai, tai tikrai to darbo bus daug, bet vis tiek manau, kad atėmus tą faktą, kad reikia eiti į privalomus laboratorinius darbus ir paskaitas, vis tiek tas laikas šiek tiek laisvesnis būna ir lieka jo daugiau knygoms, tiek kitai kažkokiai veiklai. Tai pagalvojau, kodėlgi nesukūrus kažkokią kitokią video, kokią dar nebuvo mano kanale, tai būtų kaip ir gyvenimiškas vlogas kartu su knygomis. Tai pabandysiu nufilmuoti tokį video, kaip aš leidžiu savo atostogų savaitę, skaitau knygas, ruošiuosi knygiškiams video ir taip pat universiteto darbus atlieku. Tai pažiūrėsim, visų pirma, kaip man seksis nufilmuoti, kada tas video išeis į eterį, nes filmuoti galiu, bet kažin ar pavyks man jį suredaguoti ir greitai jums išleisti į eterį, bet jeigu jūs šį video matot, tai aš nusprendžiu jį kelti ir parašykit man, ar jums šis video patiko ar ne ir ar norėtumėt tokių video ateityje. Tai dabar dar turiu gal 10 ar 15 minučių ir reikės man jau bėgti į traukinį. Traukinyje planuoju pradėti klausyti kokią nors naują audio knygą. Dar nesirinkau kokią tai. Turbūt troleibuse iki traukinių stoties bus darbas mano sugalvoti, kokią naują knygą noriu pradėti klausyti. Per studijų laikotarpį laiko skaityti popierinės fizinės knygas tikrai lieka labai mažai. Per pastarąjį mėnesį aš gal tik pradėjau vieną popierinę knygą skaityti, kuri liko namie ir į bendrabutį net nepasiėmiau, nes 2 savaitės pastarąsias, tai vien tik tai studijų darbai užėmė 90% mano kiekvienos dienos laiko. Tai audio knygos yra tikrai kaip išsigelbėjimas, bent jau man, kai aš prie jų pripratau, tai dabar kiekvieną dieną, ar tai važiuojant autobusu, traukiniu, ar einant, kad ir nuo namų iki universiteto, bent vieną skyrių kažkokios tai audio knygos paklausyti man tapo toks įprastas, rutiniškas dalykas ir jeigu jūs galvojat, kad nepavyks jums susikaupti, ar pamiršit, ką klausėt, tai man taip pat buvo šiek tiek tokia baimė, kai pradėjau klausyti audio knygas būtent dėl šio aspekto, bet paklausius 1 ar 2 audio knygas labai viskas įsivažiavo. Suvokiau, kada aš galiu klausyti audio knygas ir kada klausydama jas prisiminsiu, ką klausiau. Tai dabar man labai natūralu yra klausyti audio knygas ir dalintis patirtimi, emocijomis ir istorija, kokius jausmus man sukėlė būtent su jomis. Tai kol kas tiek. Susitiksim kitą dieną. Labas rytas, šiandien aš važiuosiu į svečius ir pasiimsiu į kelionę knygą Sirena, Kieros Kas. Jau pradėjau ją skaityti, iš tikrųjų pusę knygos jau įveikiau. Tuoj pasakysiu tiksliai kiek, 155 puslapius, o ši knyga yra beveik 300 puslapių, man atrodo, 284 puslapiai.
Tai tikrai jau per pusę yra perkopta, bet labai senai paskutinį kartą laikiau rankose šią knygą prieš mėnesį galbūt ir po to studijavau ir tiesiog net nepasėmiau šios knygos į Vilnių, tai taip ir liko jų stovėti namie, bet šiandien pratęsiu jos skaitimą ir tikiuosi gal net užbaigsiu, kadangi tekstas yra pakankamai plačiai parašytas, didelės raidės ir paraštės, gan didelės, tai parodysiu kaip. Tai to teksto puslapyje tikrai yra nedaug, bet Kiera Cass ne pirmą kartą, kas žiūrite iš anksčiau, tai matėt mano atrankos trilogijos video, jeigu video nematėt, tai Kiera Cass taip pat yra išleidusi ir atrankos 5 knygų seriją, bet aš skaičiau tik trilogiją ir tame video paaiškinu, kodėl būtent taip pasirinkau daryti, tai visą šį video galit pažiūrėti ar susirasti mano kanale, aš taip pat paliksiu ir video aprašymę, tai galite tiesiog, kad jums būtų lengviau, nueiti video aprašymą, ten paliksiu nuorodą, paspausit ir pamatysit visą video. Tai apie tai labai neišsiplėsiu, bet man atrodo, kad Sirena man patinka labiau net negu kad atrankos serija, nes nors šios knygos yra skirtos paaugliams, Kiera Cass rašo paaugliams, ypatingai merginoms, bet atrankos serija buvo tokia labai tipinė distopija apie turtingesnius žmonės ir viskas taip atrodė gan paprasta, problemos buvo labai lengvai išsprendžiamas, vis tiek, kai tu turi daug pinigų ir esi įtakingas, tai tavo problemos nėra tokios giliai sudėtingos ir galės lengvai spręsti, aišku, ten visokių įvykių buvo, tačiau bent jau man atrodo, kad Sirenos knygoje labiau yra koncentruojamasi į žmogaus vidinės problemas, į žmogaus išgyvenimus, į būtent gailestį ir sielvartą ir netekties jausmą ir tą tokį išgyvenimą ir gyvenimą toliau su netektimi. Tai šita knyga, man atrodo, rimtesnė ir čia yra tik viena knyga, nėra serija, tai per beveik 300 puslapių yra išpildomas visas turinys ir neatrodo, kad jis būtų toks paviršutiniškas, jis taip giliai kapsto ir gali tikrai įsijausti į pagrindinės veikėjos jausmus. Trumpai apie šią knygą, ką kol kas aš žinau, tai jau už pavadinimą galit spėti, kokia yra tematika, tai yra fantastinė knyga, bet tokia su realybė susijusi. Visa realybė yra tokia kaip ir pas mus, žmonės, pasaulis, universitetai, mokyklos, gyvenimas ir panašiai, tačiau būtent mes susipažįstam su sirenomis, mergaitėmis, kurias pasiima jūra. Dėl tam tikrų priežasčių jūra nusprendžia pasiimti tas mergaitės ir pagrindinė mūsų veikėja tampa sirena, kai jos laivas pradeda skęsti. Ir tiesiog jai duodamas yra pasirinkimas, ar ji nori numirti, ar ji nori toliau gyventi. Ji pasirenka toliau gyventi ir ji patampa sirena ir turi 100 metų tarnauti jūrai, skandinti laivus, giedoti ir jai tai yra labai labai sunku. Nes iš tiesų tai sirenos turėtų neprisiminti to sielvarto, neprisiminti savo žmogiško gyvenimo ir tiesiog daryti tai, ką liepia jūra, tačiau pagrindinė veikėja mūsų viską prisimena ir jai yra labai skaudu, kiekvieną kartą, kai skandina laivus, renka žmonių portretus, paveikslus, renka informaciją, kas jie buvo, ar turėjo šeimą, ką jie dirbo ir panašiai, tai išgyventi yra labai sunku. Ir didžiosios jos tarnavimo metų dalies mes net nepamatom, mes pamatom tik paskutinius 20 metų, kai pradeda vykti dar sudėtingesni įvykiai, kadangi sirenos tos mergaitės jos negali šnekėti su žmonėmis, jos nelabai gali palaikyti ryšius ilgalaikius su žmonėm, nes jos, aišku, nesensta, negali kalbėti, nes užhipnotizuotų žmonės, žinot, kaip veikia sirenos mitinės būtybės. Tai merginos tiesiog pasaulyje atsiranda vaikinas ir čia istorija ir pildosi. Ir iš tiesų, aš galvau, kad tai bus tokia labai paprasta, vis tiek ras išeiti, ras kaip pabėgti iš tos sirenos gyvenimo, ras būdą kaip būti su tavo vaikinu, tačiau viskas netaip paprastai ir lengvai vystosi ir iš tikrųjų daug pakankamai tokių sunkių jausmų, kai tu negali pasakyti žmogui dalykų, ką jau tu iš vis negali net kalbėti su tuo žmogum ir tu palieki jį nežinioj ir tada liūdi ir tas žmogus, kurį tu myli ir tu liūdi, nes tu myli tą žmogų. Tai labai man patinka ši istorija ir tikrai tokia išskirtinė, neeilinė, kaip paaugliams skirta istorija, tikrai lengvai skaitasi, bet nėra tokia lengvutė, paprastutė, apie kažkokius paviršutiniškus, lengvus, paaugliškus jausmus ir paaugliškus santykius yra rašoma. Tai tikrai, bent jau man ši knyga kol kas tikrai yra įdomesnė. Man atrodo, kad turėtų
turinys ties likusiu 100 puslapių pakreipti 2 kryptimis, gali būti vienas kelias arba kitas kelias, ir čia nesakysiu savo spėlionių, nes išduočiau turinį. Pažiūrėsim, kaip viskas vystysis toliau. Tikrai norėčiau, kad ši knyga užsibaigtų gerai, tačiau nenorėčiau, kad būtų atrasta kažkokia tai lengva išeitis, kaip apeiti sistemą. Tai tiek kol kas pasakysiu, skaitysiu toliau traukinyje, tikiuosi šiandien nepabaigsiu. Na, o kaip ir sakiau, kad pradėsiu kažkokią klausyti audio knygą, tai matėt, parašiau, kad Achilo giesmė išsirinkau. Su šia knyga taip pat yra šiek tiek istorijos. Kas skaitot knygas, esat YouTube platformose ar TikTok platformose, aš TikTok platformoje nesu, bet YouTube'ai dažnai keliami yra video apie TikTok sensacinės knygas ir taip pat tas, kas yra labai populiaru TikTok'e, dažnai yra skaitoma ir Instagram'e. Tai apie Achilo giesmę aš būtent taip ir sužinojau, kad ji labai populiari yra TikTok platformoje ir ją visi pradėjo skaityti. Ji yra išversta ir lietuvių kalba, bet aš klausau angliškai, aš dažnai klausau audio knygas anglų kalba ir galvojau, tikrai neskaitysiu, nes jau skaičiau ir Colleen Hoover, ir Sally Rooney knygas, kurios taip pat buvo labai populiarios ir man jos nepatiko. Na, Colleen Hoover tai dar taip 50 ant 50, bet Sally Rooney tai tikrai visiškai niekada daugiau neskaityčiau ir gailiuos net, kad skaičiau ir kad pasidaviau šitam populiarumo trendai. Ir galvojau, Achilo giesmė tikrai neskaitysiu, nes jeigu visiems tai patinka, tai turbūt nėra ši knyga ta, kuri patiktų man. Aš nesakau, kad tos knygos yra blogos, tiesiog dažnai manęs jos nesužavi. Bet draugė mano skaitė Achilo giesmę ir jai labai patiko ši knyga ir galvoja, na, jeigu tau patiko, tai galbūt ir man vertėtų bent jau pradėti klausyti, pažiūrėti, ar tikrai nepraleidžiu nieko, ar tikrai ši knyga yra gera. Ir man taip, žinokit, patiko. Tai jau kaip iš pavadinimo gali taip pat spėti. Achilo giesmė yra apie graikų mitologiją, bet romanas tokiam praeities kontekste, bet kaip paprastų žmonių. Ir tas Achilas ir pagrindinis mūsų veikėjas nėra Achilas, kas mane labai nustebino. Aš galvojau, kad Achilas ir bus pagrindinis veikėjas, bet taip nėra. Tai iš pradžių mes pamatom visiškai kito žmogaus istoriją, kuri labai greitai įtraukia iš tikrųjų, nes ji yra tokia tragiška, bet pagrindinis veikėjas labai pririšantis, toks artimas ir nori, kad jam viskas būtų gerai, nori jį paguosti ir nori sužinoti jo istoriją. Tai būtent per jo prizmę mes susipažįstam su Achilu, nes Achilas tampa berniuko artimų draugu ir jie kartu pradeda leisti laiką. Achilas yra princas ir jis turi tapti karaliumi, nors jis yra pusdievis, kaip suprantu. Ir labai įdomiai vystosi veiksmas, ko aš dar nesitikėjau, kad bus šiek tiek ir LGBTQ. Kol kas aš perklausiau tik tais 2 valandas iš 11, tai to turinio dar nelabai spėjo daug išsivystyti, bet tikiuosi, kad bus ši tema šiek tiek labiau išplėtota ir nebus tik taip smigtuku įsmeigta vienoje vietoje ir palikta šita tema. Bet labai įdomu man, kaip toliau vystysis, nes turinys yra toks, kad Achilas ir berniukas, aš neprisimenu pagrindinio veikėjo vardo, nes jis labai toks graikiškas ir keistas, parašysiu čia. Tai pagrindinis veikėjas ir Achilas, jie turėjo būti išskirti būtent Achilo mamos, kuri yra dievybė, bet berniukai vis tiek randa išeitį, kaip pasilikti kartu, kas įvyks toliau. Ar Achilas taps dievybė ir koks bus likimas berniuko. Tai labai lengvai parašyta, labai suprantamai ir taip užkabina. Nežinau kodėl. Kai kurios knygos turi savyje kažką tokio, kur atrodo neišskirsi. Tai yra atrodo paprastas tekstas, paprasti žodžiai, paprasti sakiniai ir įdomus turinys, bet jis taip įtraukia. Tai jeigu dar šios knygos neskaitėt, tai tikrai rekomenduoju. Abi rekomenduoju, nors dar nė vienos nebaigiau. O jeigu skaitėt arba klausėt abi, tai parašykit man, kokia yra jūsų nuomonė. Ar jums patiko šios knygos, ar nepatiko. O aš jau bėgsiu į traukinį ir susitiksime vėliau, kai jau turėsiu kažką papasakoti daugiau. Atsiprašau, kad taip neišsamei turinį pasakoju. Tiesiog manau, kad šios knygos yra tikrai vertos dėmesio paskaityti, todėl nenoriu išduoti nieko, kas yra turinyje per daug, kad nebebūtų viskas išpasakota ir nebūtų jau neįdomu imti ir skaityti šias knygas. Tai va, tai tiek.
plot twistas įvyko Sirenos knygoje, aš negaliu patikėti. Aš visiškai nepagalvojau, kad gali įvykti būtent toks įvykis, koks įvyko, tai mane nustebino. Tai dabar įdomu sužinoti, o kaipgi pasibaigs knyga, kai toks įvykis įvyko. Tai labai dar pilna emocijos. Baigiau skaityti Sireną ir iš tikrųjų jau visai nemažai pasistumėjau ties Achilo giesmės audio knyga. Tai pakalbėsiu truputį apie abi, bet pirmiausia pradėsim nuo Sirenos, nes kai vakar važiavau traukiniu, perskaičiau tokį plot twistą, kur labai norėjau pasidalinti, bet neturėjau laiko, tai iš tikrųjų aš galvojau, kad būtent ta meilės istorijos dalis gali pakrypti ties dviem keliais, arba gerąją linkme, arba blogąją linkme, bet aš nesitikėjau, kad būtent autorė sugalvos tokį posakį. Ir tada dar vienas plot twistas po to sekė, tai iš tikrųjų visiškai priblaškė mane ir turinys dar labiau atraukė ir iš tikrųjų buvo labai įdomi tiek atomazga, tiek pabaiga knygos. Man atrodo, viskas tai buvo puikiai išpildyta nuo pradžios iki pabaigos ir pasitvirtino tik dar kartą mano nuomonė, kad man tikrai labiau patiko Sirena nei kad Atrankos serija, nors Atrankos serija taip pat yra labai gera, nesakau, kad ji blogai, taip pat yra labai įdomi, lengvai skaitoma ir tikrai geros knygos, bet Sirena, man atrodo, tikrai gilesnė yra. Ypatingai tas plot twistas, kuris įvyko, aišku, jis nebuvo labai
geras, kaip jau galite suprasti. Ir po to įvykiai, kurie sekė, man buvo labai įdomu, kaip tai bus išspręsta. Ir labai gražiai, man atrodo, autorė perteikė tiek mergaičių sirenų bendravimą kartu, nes jos yra kaip ir sesės, nors nesieja jų giminystės ryšiai, taip pat jos dažnai bendrauja ir su jūra, tai ypatingai per tą plot twist, tą pačią kulminaciją ir atomazgą labai daug merginos bendrauja su jūra ir jūra su jomis kalba, atskleidžia būtent, kam yra tos sirenos skirtos, kodėl jūrai reikia sirenų ir kokie yra tiek jūros, tiek sirenų prasmė, tikslas, kodėl jos yra kartu ir iš vis egzistuoja. Tai dar prisidėjo vienas dalykas, kad ir jūra pati turi tokių savo išgyvenimų ir sunkumų ir ji nėra kažkokia tai dievybė ar kaip kažkokia vergvaldė, kuri pasiema mergaitės kaip vergės ir tiesiog jas laiko dėl savo naudos. Yra kitų priežasčių, kodėl visa tai vyksta, tai labai įdomu buvo, nežinau, kaip kitaip tai apibūdinti, tiesiog tikrai visa knyga, manau, puikiai išpildyta ir pabaiga buvo tokia, kur žinai, kaip ji pasibaigė ir gali numanyti, kas vyks toliau, nepalieka jokių klaustukų ir tikrai užtenka vienos knygos, nereikia daugiau kažko bandyti pildyti ir tęsti. Epilogas buvo dar toks trumpokas, bet esmę visą papasakojantis, tai iš tiesų kaip paaugliams skirta knyga. Meilės būtent pati linija buvo gan išpildyta, manau. Nors ir ta meilė taip greit prasidėjo, tačiau ji buvo gan giliai išjausta, išpildyta ir jausmai buvo tikri ir gali prijausti veikėjams tiek merginai, tiek vaikinui, kokie yra jų jausmai, nepaisant to, kad jie greit įsiplėskia, nes jie turi kuo pagrįsti, kodėl jie taip jaučiasi. Nes dažnai paauglių knygose ar kad ir įprastose romanuose dažnai meilė išsiplėskia iš niekur ir nėra jokio pagrindo, kodėl žmogus turėtų jausti tokius jausmus ir iš kur jie iš vis ateitų. Tai čia tikrai tie jausmai yra nuoširdus, jie yra išpildyti, jie yra argumentuoti ir tikrai mes pamatom daug tokių smulkių detalių apie santykius, kas sujungia į visumą šią knygą, romantinę liniją ir tiek pririšamus prie veikėjai. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi visa knyga, kaip ji baigėsi ir tikrai labai rekomenduoju paskaitykit Sireną, na ir aišku viršelis tai yra tiesiog tobulas. Tai tiek norėjau papasakoti, o apie Achilo giesmę, tai jau perklausiau 5 valandas iš 11, oi dabar nepamenu ties kelintų skyriumi sustojau, turbūt ties 14, tai iš tiesų galvojau aš, kodėl knyga taip įtraukia, nors atrodo, kas joje turėtų būti tokio ypatingo. Tai priėjau išvados, kad Achilo giesmės autorė labai meistriškai geba greitai išpildyti veiksmą, daug įvykių įvykdyti per trumpą laiką, bet ir nepraleidžia vaizdingų atmosferos apibūdinimą. Kitais žodžiais, veiksmas vyksta greitai, tačiau vis tiek istorija yra vaizdinga. Ir nežinau, kaip autorius sugeba, ar tai žmogaus asmenybė, ar jo išraiškas, ar jo elgesį, ar aplink vykstančius kažkokius tai procesus, apibūdinti 1-2 žodžiais, 1-2 epitetais taip puikiai, kad tiesiog pajauti, ką norėjo būtent pasakyti autoriai ir net mintise matai būtent tą vaizdą. Gal tai netrodo kažkas įspūdingo, bet patikėkit tikrai, skaitant ar klausant knygą, šie maži dalykai susideda. Dažnai būna, kad knygos arba labai vaizdingai pasakoja, tada išplečia labai tekstą ir atsibosta skaityti ilgus vietovių ar atmosferos aprašymus, arba būna kaip tik, kad labai daug veiksmo ir prarandamas yra tas teksto grožis ir vaizdingumas. Tai čia viskas susijungia į tokią vieną visumą, kas man labai patiko. Ir iš tikrųjų, kuo toliau, tuo labiau man primena romantinė būtent šios knygos linija filmą Call Me By Your Name, taip pat yra ir knyga Vadink mane savo vardu. Kas skaitėt ar matėt šį filmą ar knygą, tai galit šiek tiek nuspėti, tai pažiūrėsim, kaip toliau vystysis veiksmas. Labai
graži ir tokia tikra ir tyra meilė, kuri nėra visiškai pagrindinis veiksmas. Taip pat šioje knygoje, kaip jau ir minėjau, yra daug apie graikų mitologiją, apie karą, apie visokius dievus, karalius, pilis, valdžią ir panašiai. Tai labai stiprus turinys yra ir ties šiuo atveju, tačiau taip pat yra ir ta meilės linija, kuri yra. Ji yra tikrai svarbi, ji yra įdomi, tačiau nėra pagrindinė veiksmo linija. Bet man labai graži ta meilė, nes iš pradžių ji atrodo kaip meilė be atsako, nes turinys yra iš vieno veikėjo pusės, mes nematom dviejų skirtingų veikėjo pusių. Tai iš pradžių atrodo, kad meilė bus be atsako ir labai daug tokių dvejonių atsiranda pagrindinio veikėjo apmąstymuose ir tokios nežinomybės, kai tu iš vis nežinai, ar žmogus, kurį tu myli, yra toks pat kaip ir tu, ir taip pat nežinai, ar jis iš vis puoselėja kažkokius jausmus tau. Tai iš tiesų iš to mes pereinam į tuomet kitą sceną, kai jau pagrindinis veikėjas supranta, kad jo meilė nėra tik vienpusė ir jie yra su atsaku, bet tada ateina dar kiti papildomi sunkumai ir iš tikrųjų viskas vystosi labai tokia įdomia linkme. Tiek Achilo, tiek pagrindinė veikėja Patroclus, nežinau kaip lietuviškai išvertė vardą, kadangi aš klausau angliškai, tai pagrindinė veikėja vardas yra Patroclus. Turbūt tai taip pat yra susijęs su graikų mitologija. Aš tikrai prisipažinsiu, nelabai domėjausi graikų mitologija, keliais pagrindiniais dievais, net nelabai žinau istorijų. Tai man yra įdomu tiesiog klausyti tokio pobūdžio knygą, bet joje tikrai nėra kažkokių tai istorinių sakmių ar kažkokių tai faktinių pasakojimų. Tai yra labiau vis tiek grožinė literatūra ir perteikimas iš autorės pusės, kaip jį mato būtent tą graikų mitologiją. Ir daugiau vis tiek kalbama yra apie karalius, princus ir dievybės tokiam paprastesniam kontekste. Tai jau beveik pusė knygos, nes 5 valandos iš 11 tai jau yra beveik pusė knygos. Tai įdomu, kur užsibaigs, nes dabar viskas linksta į tokią tamsesnę pusę ir liūdnesnę pusę, kadangi, kaip jau ir minėjau, kadangi vyksta karai ir tai yra senovė, tai pagrindiniai mūsų veikėjai, manau, kad tikrai bus įveliami į visą šitą karo ciklą, nors jie abu nenori ten būti. Tai tikrai išskirtinė knyga ir tikrai įdomu mane klausyti. Tai tiek kol kas norėjau papasakoti, nežinau, kiek dar šią savaitę turėsiu laiko paskaityti, turbūt fizinės naujos knygos net nepradėsiu. Džiaugiuosi, kad užbaigiau Sireną, klausysiu toliau Achilo giesmę ir taip.